Sveiki visi, sveiki visi, Donatas, ir šiandien mes vėl grįžtame su Diversity! Truputėlį čia buvo per garsiai, bet nieko tokio. Mes grįžtame su Diversity mapu. Ir, na, šiandieną aš dabar tikrai jums nemeluoju. Domo tikrai šiandien nėra. Tai atleiskite dėl to. Bet kol kas mes esame perėję Dropper Branch, Trivia ir taip pat Parkour Branch. O, nori įeiti. Bet kažkodėl mums dabar nebegalima užeiti, tai... Aš jums nemeluoju, aš jums nemeluoju, aš nežinau kaip jie čia atsirado, aš nežinau kaip jie atsirado. Taigi, štai šitie du vyručiai mane užpuolė, tai pasveikite, Domas. Ir naujas svečias, Ugnius. Pribuškim dinozaurą. Lepkiam. Ok, ir va šitas, pats gražiausias iš visų. Arba aš. Mūsų draugas galva. Žino. Jo. Aš būsiu... Aš jį pasaugosiu. Aš noriu būti nomens. Duok man savo galvą. Gerai. Ok, tai jo, mes darom kai ką naujo, kad su dar vienu žmogum, tiksliau dinozauru, nežinau ar jisai dinozauras ar kas. Bet jo, tai mes leisime dabar šitam mūsų svečiui išsirinkti, ką mes šiandien žaisime. Bet jūs pagal pavadinimą gal jau esate matę. Tiesa, boss battle dar negalima. Boss battle paskutinį. Jo. Einam į šitą. Adventure. Okay. Adventure! Wow. Kur jūs esat? Adventure hub. Aš čia? Palauk. Aš jūsų nematau. Palaukit. Aš jūs matau abudu. Ir Johnny kaip truputėlė. Žie, čia ninja tikso galva. Gerai, pat. Nieko nedaro. Aš nieko nematau. Aš vienas jam pasaulyje. Palauk. Ugnių, Johnny. O, dabar daug nematau. O, tasai. O, dabar abu matau. Yay! Ugnių, matėmus. O, what the hell. Matėmus abudu? Ok. Pasitėt po fishing rod. Į old, kas čia, return to the hub. Ok, mes neinam. Mes dabar dėl esam... Pasitėt po vieną. Mes dabar esame dėl oranžinės Vilnos. Ir čia į old fishing shed. Čia taip reikia daugiau prižvejoti. Bet pala, reikia paskaityti. Well, how did you just appear there? Magic. Could be the legend true. Čia kas. Who are we kidding? We got no arms to catch fish. Ei, kur tu tenais bėgė, Ugniu? One fish, two fish, red fish, blue fish. Okidoki. Ok, varom tenai. Čia tiesiog man to pasibaigė. Ok. Goodbye. Aš nenorėjau. This is Sparta! Really? Aš tiesiog nemirštu. Ok. Tik dabar nėjau. Ok. Baigiam daryti nesam. Ok, tai varom keliu. We have to see the great wizard of Oz. We have to see the... Have you come in search of the holy wool? Yes! Čia daug... Palaukit, atbėgu, atsilikau truputį. Palaukit manęs! Tai mes perskaitėm. A, dieve. Okay, tai kas čia? We are the king's royal bodyguards. And I will always love you. Ai. And I will love you. Ne, žinau, aš bandžiau galvoti. Man paspauškite čia. Pimpačkiukas! Throw the evil zombie. Gerai, Tomai, pasiruoš skaityti. Ok. Paspaudžiu ant atpilvą, niek. Nieka nevyksta. What the heck? Ok. Oi, sorry. Nieka mygtukas. Gal šitas
Aš einu pas tave. Žiūrėkit, ką radau. Ką? Ką radau? Is it prison? Kažkas sakė tamai. Ką? Kažkas apačioj bus, bet nežinau kas. Maybe they're going to be in prison. Sorry, but there is no entry to the prison today. Orders is orders by good King Steve. Cell access logged at all times by order of King Steve. Kaip suprantu, mums leverio reikia. Aš kaip suprantu, reikia kažkaip pašnekėti su King. King Steve. Turbūt. Palauk. Einam apie ieškoti visus kambarius. Čia kas buvo? Čia nieko. Čia nieko nebuvo. Čia turbūt jeigu padėsime ten leverinį, gal kas nors jame atsiras. Nu, gal ką nors turėsim pas... Always be on the lookout for zombies. Wow, užlipkit į viršų. Čia gerai atrodo. Ten maisto. Palaukit man. Nothing but blue. Aš viršui maisto radau. Armorai. Palaukit manęs, nu. Aš tai tiesiog čia. Why do we archers have to wear magenta uniforms? Wow. Va, aš einu pas Ugnis tiesiog vienas bėgioja, čia bus turbė mūsų. So, the legend is true. Kaip iš šitą bokštą įt? Ai va, bokštas. Hello, friend. Have you come to join the guardhood? Ateikit, ateikit. Radau bow and arrows. Ok, aš būsiu archeris. Tai kad visi. Nu ką? Aš radau iron... Gerai, palauk. Aš būsiu archeris, aš noriu būti archeris. Ei, Adomai! Aš archeris! Taigi ir jam palik strėlių. Kuris aš? Ateik į viršų. Va čia laikas. Tu tai kad ugnis įbėgiu, jie vienas visur. Va. Čia nedaug strėlių kažkodėl duoda. Dvi strėlės. Gal tu nori apsirengti? Žiūrėk. Nori apsirengti? Tu viską čia pasivogęs? Ne, aš nėra nepasivogęs. Viskas išsimėtė. Nu klausyk, tik jam paėmė. Ta su minionu headu. Nu tai kas? Tau vadovanu. Tai reiškia, kad ir man armoro, kad man armoro nereikia. Alio, alio. Šitas domai. Ką? Tik čia, dovanoju, čia tik vienas kelnes buvo tam čist. Remt. Jeigu vienas kelnes, kodėl Tomui davai kelnes? Aš ne, man nedavai. Vien dėl to, nes čia skirta vienam žaidėjui ir Ugnius viską susivogė. Ja, davai duosiu visiems po kelnes, nes nesąmonė čia, kad tik vienas Ugnius turi. Nu jo. Nebent... Ne, turėk. What the hell is this? Tomai dar gali pasimti kelnes. Aš neturėsiu kelnių, nes I'm a archer. I don't have that. Man patinka. Čia dar maistai yra. Be kelnių. The king has instructed me to offer you these weapons. Ok, aš turiu. O tas ką turi pas... O, tortas. Aš pasimsiu atsarginius armorus. Maistas. Maistas. Nesusivokrus. Nieko nesusivokrus. Tomai, kur tu ten bėgi? Aš noriu pažiūrėti, kas čia. Nu palauk. Reikia pirmiausia susitart. Turit pikeksą? Čia niekada nepavyks, jeigu bėgiosi tiesiog visur. Nu klausyk, atiduok jam kelnes. Kas jis jau... Tai aš jau užsidėjęs kelnes. Nu tai atiduok jam, aš duosiu tau naujas. Nes nesąmonė čia, kad tik vienas. Kam tu man duodi? A, ok, kreitip neveikia. Nes Tomas yra savanaudis pasiėmęs tik savo opą. Ok, tai... Taigi tau yra. Tai jis būtų bekelnis. Tu negali būti bekelnis, tu ne archeris. Tik archeriai gali būti bekelniai. Gerai. Taigi man gaut kelnes. Taigi turi antras. Mačiau rankoje laikė antras. Aš? Nu. Aš tik vienas turiu. Biški off screen. Okei, okay. Pažiūrėkit, koks tai baltas. Aš dabar galiu išeiti lauk. Nu, gerai, ugnė.
Ogniau, blogas ugnis. Blogas dinozauriukas. Okei, okay, var. Einam. Va, čia kažkas yra. A! Hero Brian. I have nothing to say. I guess just did. I know just how to push the king's buttons. What? What? Nu tai mes negalim paspaust mygtuko, jie gali. Čia Trevoras. Gali būti, žinau, ką reikia. Ką? Aš esu matęs, tik nelabai gerai atsimu. Gali būti, reikia liptais. Neimu. Neimu. Palaukit, aš neimu, aš tik daužau jį. Palaukit, dar čia yra kažkas. Bet toliau kai įtrenki jį, į jo galvą. That's the king's head. Jis dar net pavadino. Nu tai jeigu pluginu turėtume. Pala, man reikia vien taip. Ir mes jų turime. Pažiūrėkite į visus šios gražius plugins. Gerai, viskas, daugiau pluginų neberodom. Kodėl? Nu, paimės man. Aš bandau... Galiu paduot, man reikia pažiūrėt, ko man blokas, kaip tenais yra. Ar iš vis veikia. Galiu pažiūrėt. Aš einu pažiūrėt čia iš šito pilies. Tu užopintas. Rimtai? Taip. Negaliu komandą dėti. O, Tomai? Ke? Ne, nu užlaginu servą. What the hell? Miau. Ba. Okei, mes turėjom biškį... technikos. Ne, aš manau, kad jeigu mes ant jo pilvo paspaudžiam, tai jis turėtų apsiriaugėt. What the hell? Ai va. O dabar pažiūrėkime, kaip Domas vis dar bando su redstone'u kai ką padaryti, o Tomas žvejoja. Pabandykite dabar. Oh, radau, kas blogai. Kas? Kas? Cobblestone blokas pastumtas buvo. Aha. Dabar, viskas, ai? Dabar pabandykite. Reikia regenerų. Varykite. Okei. Pas. Nieko. Pala. Vasytas resimtos. Visą laiką pervėlai. Kas? Aš bandau pagaut žuvį, bet visą laiką pervėlai. Dabar. Ne. Oh, what's this happening? Okay. Let's go. Tai mes pakalbėjom su karalium, jisai sakė apie kažką apie zombių galvą. Jisai sakė, kad jis geras karalius, o zombi yra blogi ir dėl to reikia, kad zombių karaliaus galvą. Stop, Bridge of Terror! Okay, ir reikia maždaug to zombių galvą atnešti jiem. Kažia, beware the lake of drowned sorrows, many have tried to cross, none have survived. Oh. Nes ale, jie neturi rankų, jie negali plaukti. Ale. Labą dieną. Domai, noriu paskui prikolą. Kai aš ėjau, ne, čia buvo tik, va, tik čia, va, mapas. Bet dabar, kai restartinu, tai dabar iki ten jau. Okay, let's go. We are going to see the way. Ah! Okay. I barely made it through. I barely. Čia tamsu pasidarė. Tai taip turi būti. O jeigu ateisiu čia. Šviesu tamsu. Okay, beware the dark forest of blackened skies. Plenty have entered, none have returned. Varm. Išneikėsim su zombių karaliu, ne? Nes žinau, kad su jais abudu galima šnekėti. Tai... Ugnis sustrigo. Čia labai sunku per šitą smėlį eiti, nes smėlio žvyra. Man maisto reikia. Taigi turi maisto. Aš neturi, nepasiemi. Tu nepasiemi? O, zambitelė. Ugniau. Ką? Okei, gana jau. Tai užpažinsim video, kai šnekėsim su juo, nes labai ilgai užtrunka. Hi, I'm the sign maker. How you know how did them? What?
Beware, don't break a T-Bridge. Jūs tiesiog perėjot! Jūs tiesiog perėjot, jūs nieko man nepalaukit! Kol aš neperskaitysiu šitų signų! Beware, don't break a T-Bridge after a few have stopped on. Vos neperšoko. Tai pats parkūrintai. Parkūrintai. Tai kad tu veikia mano buvai, Tomai. Aš? Nu. Aš neprie ko. Minion head. Parkour time. Ok, varum, žodžiu, varum. You're lucky I'm over here, and you're over there. Čia daug zombi. Činko zombi karalių. Aš jau užmušiu. Zombi karalius. Reikėtų. Ateik, Tom. It's not working again. Šiuo perus tik turiu. Storage chest for heads for... Nu, šarčeris. Gerai. Čia reikia kažkokio tų galvas įdėti. Aš gaunu helmetą. Storage chest for heads of kings. Čia mums reikėjo jų galvas. Nes arčeriai neturi helmeto, o dabar kaip matai, aš nebearčeris. Ale, Tomai, čia reikia tų kingų galvas dėti, kažkas tokio. Nu klausyk, man nerūpė, okei. Okay. Gal ir ne. Nežinau. What the hell are you doing? Ką tu darai? Nieko. Man sakai? Ne. Čia viskas tas pats tik tais, kad padaryta į nedarą. Nu žodžiu, eisi pašnekėti, užpazink video. Gerai. Po ilgos pauzės. Pala. Ką? Kodėl mes gerąją karalių atnešim galvą? Jis blogėtis. Kodėl? Nes šitas toksai geras mažauk, jisai... Kad... Aš nepasitikiu zombiais! Klausy, istorija. Jis geras, iš tikrųjų tiesiog juos pavertė zombiais ir paskui ir visiems jie nepatinka, ane? Ir jis toksai, kad sako tenais, kad reikia parnešti galvą tenais ir panašiai. O tasai karalius tai toks, kad tipo, aš geras, jie blogi ir taip vardė, kad tai aišku jau, kad jis blogas. Jeigu jau taip geras, o jis blogas, tai jeigu taip, tai aišku jisai, kad... Geras, blogas. Leonė. Heal. Maistas! Oh my god! Gerts. Nebedaryk to garso! Fui. Ko tu tai darai? Back away from my carrots. Poop on you. Ateik čia! Turiu golden sword. What? I had an early growth spurt. O tu filmuoji? Jo. Kur mano itemai? Pasiklydo filmavimo kameros. Itemai, jis nori itemą. O kur tasai? Kas? Tas vyrutis. Ugnis? Iš jų raidės. Jisai nubėga. Ai jo, galvo paimt. Paimi? Ja. Gerai, jisai iš tikrųjų klovas. Tad dėk! Greit, dėk! Tu see the wizard, the great wizard, the boss. Ir dabar palauk. Idėjai palauk. Spaudžiam gal? Ne, turėtų iš... Ai jo, žinau. Kur tu bėgi? Lepa. Ir dar vienas dalykas, dėl ko karalius blogas. Jie turi kalėjimą, o šit ne. Ai, nu. Aš girdėjau ten villagerius. Tie villageriai nori mūsų pagalbos. Okei, va. Kur? Pas jūs. Į kalėjimą. Į kalėjimą? Ten atsidarė. Ai, tipo atsidarė durys. Laukit gal manęs? Domai, palauk.
Nebėg be mūsų. Ir tu atsidėjau, kad atsidarė. Ir tu spėgiai. Kad? Tu spėgiai teisingai, teisingai atsidarė. O, kaip magiškai. Oi, tu su. Have I seen you before, guards? Check the cells. Villager. Šiaip ten turbūt buvo tiesiog mygtukas ant šono. Rimtai? Tai pažiūrėsiu, palauk. Pala. Ne, nebuvo. Bet tai čia, vat, kitoj pusėj yra. Čekas. Stop moving, you're never going to escape. O, atsidarė. Who's the doctor? Pažiūrėkit, atsidarė. You see? Lys! Lyskit tuolet. Tuolet uždaro žmogų. Bėgam. Palauk. Just sit down and relax, you're going to be... Jep, čia mums reikia keliauti. Labai toli reikia bėgti. Jau jūs palauksit manęs. Tell teacher. Mes laukiam tavęs labai. Palauk, nu ugniau! O kur... Ateik. Ir ką tu gerą pamatėjai? Pažiūrėk. Va, įrodymas, kad mums reikia eiti čia. O. Well, hello there, you must be new. Lava! Lava. So, are you part of the new group? Yes. Yes, why? I am. Why? Nebėg be mūsų! Luigi! Luigi! Nebėg be mūsų! Do you know? Do I know? Ką? Nežinau, čia turbūt iš dangaus kažkur atskrido. Okay, yes, you know. I live next door to you. Oh my god, what is this guy? Look now! Guards, that one's making a run for it. Buddy! Hermi! Look at this big! Stop, you have no authorization! Stop all else! No authorization. Or else what? Stop! You're under arrest! You'll never get by us. Čia reikės turbūt kokį leverį dėti. I'm gonna read. Taigi reikia, kad tekstą pamatytų jį. Nu gerai, bet aš skaitysiu. Tai... Pasiskaitysiu pasaulyje. Okay, alio, mes turim dvikinę. Alio, žiūrėkit. Man rodo, kad aš turiu knygą. Okay, gods. Oh, wait, that's me. Dang it. There's nothing behind that conspicuously placed painting. Oh! Akme Seifo-matic? Rimtai Akme? Nėgus pasivogyti. That painting, it's from my mother. Are you checking me out? Yes, I am. Klausyk, nesakyk, kad tu Tomai pasiėmė ir vaidinė, kad nieko nebuvo. Turiu aš. Auginu! Tai kodėl vaidinė, kad nieko nėra? Aš nevaidinu. Tik kad tu toksai ten pažiūrėjai ir viskas. Mums net nesakė. Yeah. Wow. O! Kas čia? Oh no. Oh my god. Pala. For those... Pastraukit biš. For those worthy enough who seek outrageously three impossible trials await, you might as well just give up now and go home. Never! Ouch! Give up now. Žinai, dėl ko tokie čia blogi? Nes čia mažuk nuo zombių. Barry, trial to pass through. Domai! Reikia, kad nebėdė. Ate. O, aš čia. Čia spa. Palaukit manęs. Kur jis yra? Aš atbėgu. Žia. Kas čia parašyta? Trial 3, climb the really high ladder. Aš labai greitai moku lipti.
Dabar leisim ugniui paimti. Palauk! Neleis! Palauk, dar ne. Sugadins! Nesugadins. Jis išsvečiasgi. Trys. Spaus mygtuką! Ir dabar, ugniau, į šitą čestą įdėk tą vūlą. Kas yra? Tik nesakyk, kad tu domį paimi. Aš gavau vūlą. Ok, tai tu įdėk tada. Nori pasakyti, Bairi? Na. Aš paspaučiau mygtuką. Ok, šitas epizodas sugadintas domą ir ačiū, kad žiūrėjote. Žinot ką? Įdėk tu. Viso gero. Domai! Domai! Ne! Domai! Kas čia? Pala, kas čia? Ačiū mano galvą. Duogi vėl vūlą! Duok vūlą! Ate. Gerai, ačiū, kad žiūrėjote. Nepamirškite mes subscribe'inti ir kito epizodo. Nevalau, kad kas nors subscribe'ins tokiam čia. Na, Domas viskas jau miręs. Ir dabar liko tik tai 5. 5 epizodai. Čilto to. Ir jeigu ką, kitoje epizodoje įdomus bus ligoninė, tai...